Labas rytas. Nusprendžiau baidarę iškeisti į jachtą. Bus žymiai greičiau, paprasčiau. Jo, bet tikrai miegojasi ir prie triukšmingesnių vietų. Tai naktį užsidėjau ausų kamštukus. Pirmą kartą šitoje kelionėje, nes turiu. Ir tada kaip užmuštas. Atplaukiau į beveik centrą, prie centro, prisišvartavau baidarę prie metalinių laiptukų. Žinais, toksai kaip ir dviračių takas, bėgikų takas, tai nelabai žmonių. Ir čia paskutinė kaip ir vieta tokia prie centro, paskui jau pats centras, tai ten jau didesni laivai, nelabai kur būtų man patogu. Tai ką, laikykis, o mes lekiam aplankyti trečiosios sostinės šioje kelionėje. Parlamento vaizdelis, tai konkretus. Bet įdomus faktas tai, kad Budapeštos, tas miesto pavadinimo šiandien tik tais plus 200 metų, nes prieš tai buvo trys miestai, Buda, Peštas ir Obuda. Ir tik tais va, prieš 200, maždaug 40 ar 2,5 metų sujungė viską, tai toksai pavadinimas gan šviežias. Ir netoli 2 milijonų gyventojų, tai didžiulis miestas. Žiūrėsim, kiek čia aš jo prasėjusiu, kadangi be pusryčių, tai reikės kažkur stoti pavalgyti.
bet vaizdelis ir architektūra išties įspūdinga. Toks geras jausmas, kadangi miestas išties labai didelis ir vienas iš nedaugelio tų miestų, kuris apėmės abi dvi pusės Dunojaus, išsivystęs taip stabiliai, tai labai daug erdvės ir nėra tos mėsmalės mieste centre, durasme pavieniai žmonės atrodo vaikšto, visi labai plačiai erdvėjai, tai tas labai maloniai. Įspūdinga bazilika, tokia masyvi. Nu ką, saulė vis kraštėja, šiandien 35, nieko keisto. Ir judam toliau. Galvoju, pasižiūrėsiu, kiek šitą baziliką užtruko metų statyti, kažkaip aiškios datos ir neradau. Tik tais kažką radau apie kupolą ir apie 54 metus, tai nemanau, kad tą baziliką 54 metus statė, čia greičiau tik tą kupolą. Nes kai Prancūzijai buvo, tai ten visas bažnyčias, bazilikas statydavo po 300-400 metų. Iš tos taip ir neišsiaiškino tiksliai. Turiu tokią smulkę dilemą, kadangi šiandien sekmadienis ir sekmadienis šiandien jokios kaip ir įstaigos nelabai dirba, išskyrus kavinės ir suvenyrus, nu kaip ir viskas. Tai galvoju, iš kur gauti parašą. Tai kažkaip manau, čia praėjau keletą infocentrų, tai gal iš infocentro pasimsiu. Vis tiek manau, iš infocentro geriau imt parašą, negu iš kavinės, restoranų, bent jau man taip atrodo. Nu, įspūdingas miestas tikrai, visa kame. Dydžio infrastruktūra, architektūra, laivyba, tai mano baidarė, net nežinau, kaip dabar paaiškinti. Nu, ten tolokai. Tikiuosi, viskas gerai su jie. Bet į vieną pusę aš jaučiu neinu tilto,
nes man tada reikės grįžti tą pusę, ten nelabai ko ir yra, daugiau toj pusėje yra, tai reikės kitais keliukais grįžti atgal, vėl palį pakrantę. Fainai čia nais. Tai tuomenį čia dažnai tokia temperatūra laikosi, tai toksai kurortas pusiau. Nu va, kartais ir gerai tokioms smulkesniems gatvelėms paklaidžioti. Chill, tuščia. Gavau parašo, viskas gerai paaiškino, okei, sako. Tai va, gerai, parašų kolekcija didėja, tu užpildysim trečią lapą, imsim ketvirtą. Svarbu, kad tik tokie orai ir laikytųsi, vis tiek beliko 3 savaitės vasaros, tai žiūrėsim kaip rugsėjais, bet manau rugsėjais dar turėtų vis tiek būti šiltas. Jau gal spalį prasidės tie vėsesni orai, bet ir tai iki 10 laipsnių temperatūros, tai aš drąsiai galiu keliauti apsi komfortiškai. Jau kai bus kokie 5 laipsniai, nu, tai jau gal netaip malonu, ypač kai reikia bristi į upę. Užsukau vietinę parduotuvėlę. Pasižiūrėsim, kas čia gero. Taip, bent suspaustai. Nu, miestas didelis, čia nais daug ko visko. Nu, miestai tokie turi būti. Visko po truputį. Gražių, negražių dalykų, kultūros, nekultūros. Čia jau yra, principe, kiekvienoje sostinė, kiek pastebėjau, kaip sostinė, taip kultūrų maišatis, kultūrų virtuvių maišatis. Gal kas tik išlieka tokio savito, tai ta pati architektūra miesto, bet daugiau visa kita, tai labai sostinės su panašėjusios. Bet tuo pačiu ir turi kiekvieną savo skirtumą. Nu ir va, staptėliau šalia bazilikos papietauti. Čia toksai nemažas restoranas. Na, kaip ir kainos sostiniai priklauso, visokiausiai yra nuo, ką aš manau, duck breast, tai anties krūtinėlė. Čia toksai pigesnis variantas, 13,9 euro. Yra patiekalai po 35 eurus ir po 15. Jo, 15 turbūt bus pigiausias. Sriubos po 5-7 eurus. Makaronai tarp 6 ir 13 eurų. Nu, kaip sosniai, kaip ir visur. Tai pavalgau, atsipučiau, privaikščiau ir grįžtam į baidarę. Biškį debesų padavė, tikiuosi nepradės lyti. Nu, būtų gerai. Nes striukės tai nepasiėmė. Nu ir štai. Cheers! Nu ir štai. Mano kajakas. Nu, kadangi lyjo, tai dar pabūsiu su sijonu. PS, dabar jau tuoj pusė 5, tai kas čia liko, pusė 6, pusė 7, pusė 8. Per 3 valandas plaukimo. Nu tai, išplauksiu iš už miesto ir reikės kažkur stoti. Bet sakyčiau, turininga dienelė. Visi rekomenduoja pamatyti tą naktinį Budapeštą ir ypač čianais naktį plaukio laiveliai. Aplinkui šitą salą, yra sala ir čia tokius ratus suka. Bet prieš keletą metų buvo čia tokia avarija gan labai rimta. Vienas laivelis galvojo praplauks greičiau ir palindo po va tokiu va greitaeviu kruizu. Jie dideli ir greiti, ta prasme, tikrai greiti turi. Jau jų čia daug, savo maršrutų važinėja
Ir vienas laivelis galvojo, susuks greičiau ratuką, prasuks, prasilenks su juo ir nespėjo. Ir ten 20 ar 30 žmonių, labai daug iš Pietų Korėjos, tiesiog per 2 sekundės laivelis po vandenį, ne vienas neišgyveno. Tai čia buvo tokia šokė, avarija rimta buvo. Tai kažkaip dabar net tą laivelį naktiniam pasiplaukimui nelabai norėtųsi. O užtenka iš savo Titaniko apžiūrėti parlamentą. Ir jo, kai čionais plaukiu, tai tikrai ta žodžio prasme reikia apsidaryti kaip gatvė ir pastovė darytis reikia, nes labai greitai parplaukia. Ir nebespėsi pasitraukti, tau pypsins. Nu tikrai yra daug ką pamatyti čionais. Ir čia, ir čia, ir čionais. Čia tai aš niekur nebuvau. Žodžiu. Pilnas miestas istorijos, architektūros, tiltų. Geras šiandien turizmas. Na ir bangos tokios neblogos. Daug laivybos, tai ta upė supuojasi į visas pusės. Visai smagu plaukti, kai nepareina didesnės bangos. Va čia šitie turistiniai, kur plukdo. Tai va vienas iš tokių ir nuskandino tą laivelį. Daug jau pilna. Pagrindinis biznis iš to. Visos stiklinės vitrinos. Tai čia plaukia matydami viską maždaug 4D, o aš viską 5D. Visi pojūčiai. Nu va, bičiuli, biškio aš jūs apgavau, pats to nežinodamas. Ir pamačiau, kad už Budapešto yra toksai Dunojaus, nu, ką aš žinau, dar viena ranka. Toks kanalas Dunojaus ir čionais yra užtvanka. Ir to kanalo pabaigoje, kuris taip pat vėl grįžta į Dunojų, čia, nu, ta ranka tokia gan ilga, ilgas atsišakojimas. Va. Nu, krauk. Vėl grįžti į Dunojų. Ir čia yra dar viena užtvanka. Tai biškį apsimelavau su užtvankų skaičium. Taip, iki 1000 km yra 59 užtvankos. Ir aš buvau radęs straipsnį, kad po likusioje kelionėje yra 4 užtvankos. Ir aš gal kur tos 4, nes 2 yra tai šitos Iron Gates. Jos yra ties Serbijos ir Rumunijos siena. O gal kur dar 2? Tai manau, čia ir bus šitos dar 2 užtvankėlės Budapešte. Tai finale bus įveikta po visos kelionės ne 61, o 63 užtvankos. Šitos ir buvau radęs skaičius, bet kažkokį straipsnį skaičiau, nes nėra taip lengva buvo surasti tą visą užtvankų skaičių. Tai jo, po truputį kelionė įsibėgėja
Ir dabar beliks Serbijos sostinė, tai Belgradas. Belgrade gyvena mano draugo merginos tėvukas. Ir aš pas jį apsilankysiu čia turbūt po kokių savaitės, aš taip įsivaizduoju. Ir čia toj prasidės įdomioji dalis, tai sienų kirtimai. Čia tie punktai, kur reikia atsižymėti ir gauti į štampą, tarsime, į pasą štampą. Tu negali jų praleisti, nes po to bus kiti atsižymėjimai ir panašiai. Visų tų koordinačių aš neturiu, kur dar reikės atsižymėti, tai reikės klausti, ieškoti, bet jo, jau čia bus įdomu. Aš lėkiu vakaroti, pavalgiau makaronų su tunu, pasistiprinau ir susimatysime rytoj. Dar savaitėlę ir prasideda Kroatija, Serbija, Bulgarija, Rumunija, Moldova, Ukraina. Čiau, bičiuliai.